Good morning, Vietnam! Sveikas gyvas žydrų ekranų gerbėjau. Ką sveikinusi su tam iš didžiausios statybų aikštelės turbūt Lietuvoje. Stato, greuna, lygina, daro. Galit pasižiūrėti. Biški apžvelgti situaciją, kiek čia per tas kelias dienas pasikeitė. O čia va toj padarės. Tiesi į autostradą įvažiavimą nebereikės per miesto maltis, o tai bus būtų, ne? Liuks. Va, važiuom. Dabar į Kauną. Už Kauną prie Cinkiškio pasikrausim ir vėl į Marijampolę. Šiandien turbūt visus dar du reisus padarysiu, nes... patikėkit čia. Ir įvažiuoti į Marijampolę, ir išvažiuoti, ir pačiam fabrike ten vienu žodžiu stroikės bardakai. Tai... karočia. Nieko doro šiandien darbo, kaip suprantu, nepasidarysiu. Ir kaip ir ką padarysiu. Ne nuo manęs jau čia priklauso. Susikraudinėjau, reikėjo į debesis kelt rastelius, tai žiauriai nemėgstu, kai virš galvos ant aukštai nematai, kaip dedi, kur padedi, ten pasiskersuoja, krenta, čiuožia žemyn. Nafik. Saugumą tai atžvilgi tai labai blogai. Bet ir kaip ir ką padarysi. Įsiraitoju. Čia va dar šoksim lauk ir viso. Par autostrada. Ryte važiavau, kamšis buvo. Čia samasvalą atvežinėjo, smėlį įsiverst norėjo. Jau čia kelinkai uždaro eismą. Taip iški reikėjo parūkyti. Šliaužė lietokai, dabar kaip matau normaliai viskas. Matoj, va, iš asfaltos ana pusė ir bus gerai, ne? Laukia, nesulaukia, čia visokom pasibaigsta tie darbai, visos didžiosios statybos. Kiek susitaupis laiko, nusims vargo ir visą ką kitą. Tai jo. Ką, viso, įsimainavau. Važiuom, užsitankinsim kūro, pasimsim kavytės ir toliau darbuotis. Nu va, užsitankinau kūro, noriu judėti. Čia biški žmogus neprotinį polį. Ką padarysi? Ką iš jų galvoja dabar? Čia kaip ir lengvykiam labiau skirta. O da įgrius kokią rovan bus juoko. Čia jis vos... maži ratukai vos nevirsta jau tą priekabėlę. Ne juokas. Aha. Ar čia stovės? Gal ne vietinis, net ten biškiai taikė. Prieš plauką. Išsipyliau kūro. Pasiėmiu kavytės. Galim darbuotis toliau. Kiek čia koks bus valandukas ir būsiu sandėlį. Įmam kalną 9 forto. Gerai čia pasisekė. Fūro toli, šitas mikriukas išlindo. Greitai įsibėgėjo, neustabdė. Tai nereikėjo pažeisti Lietuvos Respublikos įstatymą. Čia biški nesuprantu. Kiek jis eina, lenks. Aš eina, stop 5. Kiek iš irklių Mercedensas turi, kad taip lypa. Šis matos tinginys pakeltas. Šūtina gerai. Neturėtų kamščio būti, tik susisuksim ir į Cinkiškį mynam. Va,
važiuoju ir galvoju, kad visišką tinginio darbą dirbu. Iki sandėlio vos ne asfaltas, iki išsikrovimo autostradom. Jau senai man taip sekėsi. Nei kur paladotis, nei kur daužytis. O nuvažiuosim į sandėlį, pamatysit irgi. Žvirkeliuko nedaug. Pasistumi biškį. Ir viso. Ir sandėlį. Sandėlis toks, nu, timberis važinėjęs tuo keliuko lauko, kaip ir palei laukus, bet jie ten geri tie keliai, kiek atsijant būdo pamalta, bet čia biškį kiek užlieta, tai nieko nemačiau, nei ten, kad vėlėtųsi ratai. Viskas kaip ir ok. Važiuoju, blemba čia. Šitą savaitę va, tokių blogų kelių kaip ir nemačiau visur. Visur labai gerai. Čia bus važiuosim tuo keliu, kur su mocu savo video nufilmavęs, kai važiavau su dronu, tai va. Ant to paties galima sakyti kelio. Ir sandėlys ten buvę dar irgi esu va filmavęs, man atrodo, per sandėlį. Tuo pačiu keliu toliau važiuojant, irgi kažkada turėjau tenai darbą. Dėlva. Laukuosi palei kanalą, nežinau, kamera nepritraukė. Mano mediena sukrauta. Baigiu kaimą, va, privažiuosim. Šito kaimo iš karto. Kau pasaka visur to žvirkelio beveik. Keli metrai. Super. Galvoju tik tai ką dėtis. Sauskiai jau čia reikia pasibaigti. Kad ramu būtų ir viskas. Sausuolį susivešiu. Ir viso. Su jais galvos nepaskaudės. Tai ten dviejų rūšių sausuolį yra tų rastelių ir taip vadinamos taros. Tai, kurios čia dėtis, su kudama galva, geriau būtų. Na, pasižiūrėsiu sandėlį nuvažiavęs, kiek ten liko tų tariukų. Kiek tų ilgų lyko, matysim tada, kaip ten bus. Kad būtų protingai, kaip sakyt, susidėt. Va. Čia man sandėlis. Reikės va atsistum biškį į šuniuką jį. Tai. Nugribavau. Ai, pasitaisyti. Šiaip tai nėra taip, kad būtų čia viskas idealiai po to timberiaus. Jeigu čia palytų, tai jaučiu būtų reikalai. Dabar tai nieko visai gerai. Po lietaus čia toks kaip molis panešiota biški. Įdomi, taip atrodo paviršius. Nieko, nustumsim.
važiuojam. Išlėto, ramiai, ramiai. Nenoriu, kaip sakyti, kad į dirvą reikėtų link dirvos ratus leis, nes šit nepatikimai atrodo kraštas. Visas malkas reikia prasistumt ir patį galą varyt. Viskas, pasižiūrėsiu dar, kur čia kas. Čia mano sausuoliai. Pirma, reikėtų gal juos susimest. Kiek čia yra? Na jo, kažkur porą rungų. Tai šituos deduosi ant savęs. Tada gal varysiu tuos paimsiu. Prieki sausuolių žiūrėsiu, apsižiūrėsiu, kiek ko yra dabar dienos metu ir viso, ką. Jungiam siurblį, duodam gazo ir kraunamės.
Visio užsimečiau. Biškį perkandau. Pauzę pasibaigiu. Stelsiu. Ir judam, ne? Pavalgiau va. Pailsėjau. Nieko labai iš tikrųjų nepersistengiau tų darbų. Tai va, galim tada hebrytę judėt. Čia kaip viskas gerai kalne. Lietaus nieko nėra. Dabar tai dar tas keliukas biški man pasimins. Tai visai, visai gut. Atsargiai judėt. Šiaip tai čia viskas platu, geru kol kas sakau. Nu, palytų galėtų čia biški kaip ir jau bėdų būtų, įtariu. Bet dabar tai viskas gut. Labai gerai, ką. Įsimainavau judamą, ne? Asfalto ir šito abuesas priekabas. Kažkuris daviklis nusprogęs velniop. Viskas asfaltas, idealiai. Autostrada. Sakau, čia pasakiškas man darbas toks. Nėra ko net norėtų. Geriau. Tai va. Geriau net nėra ko norėtų. O ne hebra. Gerai, viso, lekiam tada iki išsikrovimo. Caught behind the Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, mano, what I become. I've been running. Looking for something, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges, all I know. Lost along the way, fell between the fall, pulling the stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now. I'm bleeding, an easy kill. Mykloj Billy Barda. Stovi rūkau eilė bilė kokia, net su fiskarais. Pipiec. Žiauru.
kažką paveikti gerą, naudingą visuomenį. Kaip supratau, tu kol pietavau, eilę prapiau. Nes dabar vienu žodžiu juda po biškį, bet lietai. Tai va, laukiu, kol čia pasibaigs šitą nesąmonę ir tada žiūrėsiu. Kad laiko veltui negaišt, reikia filmuką pradėti bent jau montuot, kol sėdžiu. Biški pasitaupis vakaras, jeigu šiandien vakare sugalvosiu montuot, ką vis tiek informaciją, kol susikeliu, kol ką iš kamerų, iš drono, tai vienu žodžiu, biški susigaišta, tai kol eilė ten žiūriu, nejuda, tai reikia eit susimontuot tada kažką. Kol eilė nejuda, reikia bandyti kažką susimontuot, nes čia šikna žiūriu, o judesys vyksta, po biškį varau į priekį, žiūrėsiu, kas ten ką. Gal jau vietos toj bus daugiau. Nu, kol dar laukiu, bandysiu po biškį dėliotis, montuotis. Nu va, išsikroviu. Varau šluotis, prapipinau šį čia. Valandą, gal pusantros, tik tikrai vien ant stovėjimo. Nėra kur dėti, nors medžio neimto, dabar prie smaukykis čia atsiprašant. Vienu žodžiu, nafik, pyktas kai velnis, laiko gaišimas, ką jis iš varau nusišlavęs toliau, žiūrėsiu kaip čia su laikais, kaip kas supipino man arabus. Vis tiek iš šitos įmonės žiūri kažkas, tai žinokit, ble, nėra kur dėti medžio, nieks neatvažiuoja, nepasako, visiems tiem traktorysam, bėgiok ten, klausinėk, po teritoriją gaudik, kur čia įsikraut, nu ble, tik neturėtų būt. Operacija, kad turėtų, tarkim, va, operatoriai tų krautų, racija susišūkavo ir pasakė, kur sėdėt, kur ką, dabar atvažiuoja, nieko nežinai, kur dėt, ką daryt, bele barda. Kokia nesąmonė, ble, čia tik man vienam taip atrodo, ne vienam, čia su visais, ko pašneikia, kas važiuoja, kad nėra kur dėt, neimkit medienas porą dienų. Jeigu išsikasė, ten įsirausė bileka, kaip kurmiai, jeigu dar kažkas tai, net neina susišnekėt, pavyzdžiui, su operatorium, kur eit, ką dėt, kur daryt, kur kokią produkciją įsikraut, turi bėgiot po teritoriją, traktoriai važinėja, tu ten vaikštai, dirba linijos, eik tu nafik, sakau, čia kažkokie fiks failai. Nežinau, patiks, nepatiks, kas išgirsit šitą nuomonę, bet žinokit, čia yra nesąmonių muziejų, žinokit. Nu, palauk, biški, bet pažiūrėk, kad bėgioti ir klausinėt, kažkur kažką gauti, kad tau pasakytų, kur įsikraut. Tai nesąmonė, visiška nesąmonė. Nu va, jis apščiau. Ačiū, žiūri, irgi fūras uždarinėjom, lengvykiam. Lindimus, nes tik tai varo jie naglai. Kamštis tai eina nafik. Stiprus. Nu, ačiū Dievui, išvažiau iš tos vargo vakarienės dar. Dar vakare vieną reisiuką turbūt reikės susukti. Ir viskas. Bet čia nieko gera konkrečiai. Ir į Marijampolę, kaip matote, fabrike bardakai jau kartovus. Ką, aš varau į sandėlį, dar kažkur vieną reisą pasikrausiu. Greičiausia vėl šiton. Greičiausia vėl čia pat. Tai va, ir žiūrėsiu, kaip seksis. O jei, kamštis, vėlė koks. Statyk, iki seno kelio bus vos ne. Įveria, kad nelystų lengvosios. Normaliai. Čia veiksmo. Nu jo, va, užsikau nuo seno kelio. Praktiškai sandėlį, Kauną irgi gerai praėjau, su vėjai jau pradėjo prie 9 kvarto kamščiuotis, nes beveik 5, bet myniau ir numyniau.
Tai nieko geriau nesugalvojau. Tik vėl pasikraut tą šūdą ir važiuot į Marijampolę. Varau dabar, gal nežinau, ką čia susidėtų geriau, gal 5 metrus pirmą susidėsiu. 4,8, nežinau, gal 4,8, nu vienu žodžiu, kaip nusistumsiu. Tai tą reiktų iš tikrųjų paimti. Realiai geriau, kad neliktų 5 metrų, taip aš galvoju. Tik į to postojkę, tai pa iš toli žiūriu, ten to į to yra postojkė, ne, tai mažesnės šitos krūvelės, štabeliukai, atsiprašau, ne krūvelės. Ką, stumėmės tada, ne, link, ten gal ir vienoj įėjimu viską pasiimčiau. Porą stoikių. Jau čia reikia taip įdaryti. Deduosi sausius, deduosi žalius. Ir viso, gausis mašinė. Pastebėjau, kad žvirkeliai nugreideriavo. Iš vis fainiai. Jo, nugreideriuotas žvirkeliukas. Tai būt super. Ką stumėmės atgal? Lyg ir saus atrodo, viskas žiūna. Biškį toks vėjelis. Saulutės šiandien nėra, bet džiovina, matau. Visai good. Pasižiūrėsim, kiek čia to. 4,8 sausuolių. Šiaip tas kelias va taip važiuoju. Čia turbūt lygino į tvarkę patraukimo. Tai jis toks dar pomiksis, dar reikia, kad biškį pasigulėtų. Bet jau, kad ant jo nelytų, tai aš jį čia patrumbuosiu važiuodamas, tai bus gerai. Matot, kaip atrodo sutvarkytas kelias patraukimų laukų. Garantuoju, kad jis prieš tai buvo labiau duobėtas. Išvešiu, jeigu pridarysiu duobių dar kartą, pralygins ir viskas. Sutvarka čia. Vis pasiskaitau komentarų, kad sulaužė, paliko, išdaužė, išgriovė. Ajajai, kokie blogi miškininkai. Aišku, kaip sakyt, šaukštas debuto. Medaus statinė sugadina, bet nu, tokių jau kaip galvoju, yra mažuma. Taip, žiūrim, ką turim, kiek čia tų. Kari, gal stotis pirmo žalius susidėti priekabą ir tada sausuolius ant savęs. Tas taip protingiausia, man atrodo. Stojam ir kraunamės, kaip sakyt, duodam anglių.
va, judam. Judam tolyn. Lemba, prisistumiau prie krūvos, galvoju, nu taip, taip viskas nesutilps man. Ten tie maišy, tie maišy, tai dar pagalvojau, kad tuos sausiakus reiktų, nes sausiakus tuos 2,40 reiktų susirinkti ten apie durungus. Pradėjau krautis, žiūriu, kad ant savęs nu niekaip nesusidėsiu, niekaip, be šansų. Tai da, persikrauju į priekabą tą beveik langą buvau užsimetęs, taip žiūriu šitą štabeliuką, nu į galvoju, nu be šansų man jį susikišt. Sau visiškai, tai gavau persidėt, tai nu įda viena mintis, kad nuo toliau sakau blemba, jeigu palis, tai geriau ten iš galo medį išsigraibyt, jeigu reikės pasistumti ar ką per lietų siektas kelias judintas, kad nepradėt buksuot, gadint viską, tai tai todėl ta viena iš priežasčių, kodėl ten į galą nuvariau krautis. Tai va, susirinkau, vieną mašinėlę liko, turėčiau rytoj ją įveikt, jeigu šiandien smarkiai nesužsistabdys ir kaip ir viskas bus šitam sen, nu, dar rastai, malkos, nežinau, kur čia malkos iškeliaus, popiermedis iškeliaus į traukinį, nežinau, kada vėl bus šitie vagonai, arba Kauno, arba nežinau, kur čia nuvešiu, sudėsiu, tai va. Ponai ir ponios, gerbimo žiūrovė, toks va apdeitas. Easy peasy, tokie pasikrovimai visai patinka. Nežinau, čia gerą blogą sprendimą priėmiau, kad dvi rūšis dėjaus, nu matysiu įsikrovimę. Taip pat taip jau dieną su pipintami, koks ten man skirtumas, ar viena, ar dvi įsikrauti, taip pat taip reikės rūkyti. Dar ten pusė rungo, nu, priekabą tik tai tarkim, gal dar susikamšysiu netyčia, bile kur pavyks, kaip sakyt, kur esu vietą, ten ir priglausiu šį. Jo, išlindau, varom tada iki Marijampolė, žiūrėsim, kaip ten seksis. A few hours later. Nu ką, gerbiamų žiūrovė, išsikroviau Marijampolėj, bet vėl su cirkais. Karočia, atvarau, nu eilė, kai visą laik viskas, nieko naujo, rytų fronte, tas pačios bėdos. Nu, ten tuos įsikrovinėt, viską nuvažiavau, įsikroviau tą trumpukus, radau, kur įsikroviau. Tuos važiuoju, sakau, paklausiu to traktoristo, kur krauti. Bliat, kai pradėjo rėkt, įsivaizduok, saugus žmogus atvažiuoja, kitas saugus ir žmogaus rėkt pradeda. Bliat, galvoju, kas tau, sakau, tu manęs nerėk, sakau, tu pasakyk, kur aš juos galiu įsidėti. A, man tai kartu, nu, vienu žodžiu, neadekvatus, klausimą atsakyt, bet jis rėkia. Ar jis ten gyvenimu savo nepatenkintas, alga, darbu, kad, nu, rėkiant visus spiegi. Aišku, jiem ten daug to darbo viską aplakstyti, viską. Bet tai, blėt, prie ko čia aš? Prie ko čia žiūrėk, ten man nepaaiškint normaliai, pasakyt, kaip ką daryt, bet rėkt. Kaip sakau, apšūkė, tai atsikabinau, paskui mačiau ten, kur deda tuos rastus, atsikabinau priekabą, nuvariau, pyst persikroviau, įsikroviau ir viskas. Ir išvažiavau, tai va, prie valandą 26 turiu, tai arba iki sandėlio atvarau, nu Kauną, palei Kauną būsiu žiesiu, arba iki sandėlio, arba iki namų. Jeigu iki sandėlio, tai man čia biški kortą gerai turėtų pakryst ant darbų, turėtų gerai būt. Bet jeigu namo, tai irgi nusimaudyt viską, nu važiuoju vienu žodžiu, žiūrėsiu. Vakaro gavau liau taip normaliai. Pasiekiau sandėlį. Visio, eisiu ilsėtis, baigęs bendras. Liko gal 10 minučių, bet ryt ryte atsikelsiu, pasikrausiu. Šiandien jau tingiu. Viegas įba. Tai va, tokia ta dienelė. Nebūt tie dideli laukimai, būtų biški kortą geriau paėjus, būčiau daugiau darbų nudirbis, bet dabar yra kaip yra. Kaip sakyt, viskas ok. Žiūriu, kai ką triggerina mano vairas kreivas. Gal savaitgalį pabandysiu pasitiesinti. Nepažadu, bet gal pabandysiu. Ar šiaip visi važiuoja su tiesiais, aš galėčiau su kreivu važiuoti vairu.
kai įpranti, tai dėmesio nebekreipi, jau net nebežiūri tą vairą, žinai, visą dieną jį vepsodamas, tai jau man vienodai. Per kamerą, kai retai mato, tai gal. Gal ir erzin gali net. Nu, gal prieisiu savaitgalį. Patį vairą pabandysiu atsukt, pakelt ir ištiesint. Žiūrės ir pavyks. Bus matyt. Tai va, ką dar jum papasakot? Nu, daugiau nieko. Tokią dienelę sukau. Tų darbų pasidarė. Nepulkai, bet užtenka. Tai va, eisiu ilsėtis. Ką? Ačiū, kad žiūrėjot, kad palaikinat, paprenumeruojat. Ačiū, kas paremėt Contribee ir per YouTube narystės. Dėkoju jum labai, šaunuoliai. Tai va, šiam kartui bus tiek ir susimatysim sekančiam filmuke. Čiau, tada iki.